visi, kurie pražiūrėt visą tą intro, norėjau padaryti kažkokį įdomesnį, o ne tiesiog pradėti. Kadangi dvi paskutinės savaitės kėliau kontentą į TikToką apie sportą, skateboardingą, filmavimą, automobilius ir panašiai, ir pastebėjau, kad kartas nuo karto atsiranda toks komentaras, ar neturiu YouTube kanalo, ir kur YouTube'es kanalą, ir aš pagalvojau, čia yra mano sena svajonė, kurios aš niekada neprisiruošiu daryti. Šiandien sakau, viskas gana, pradedu filmuoti YouTube'es kanalą. Maž vloginimo video, kad tokia būtų košė makalošė, visų temų nuo skateboardingo, sporto, automobilių ir panašiai, kad apimtų daug kontento ar nepristikčiau visoje pabaigoje filmavimo. Nežinau, čia yra vlogas bus ar ne vlogas. Čia bus pusiau vlogas, pusiau ne vlogas. Tai video aš nufilmuosiu, ką aš valgau, kaip treniruoju viršutinę kūno dalį, be jokio sporto mentoriaus. Pagalvojau, kad reikia padaryti video tokį, kad kaip aš seniau treniruodavus, kai neturėdavau visiškai jokio sporto mentoriaus, kai turėdavau tiesiog grindis ir kokį nors kėdę. Tai galbūt būtų kietas vlogas, jei kažkas pažiūrėtų ir gal jūs galėtumėte iš to kažko pasimti. Tad aš pabandysiu paaiškinti, kaip aš darau. Ir gal jūs surasit kažkokius kelius pratimus, kurie jums patiks ir galėsit juos pakartoti namuose. Taip pat. Gerai. Pasidariau pusryčius. Jei kam nors įdomu, ką aš valgau, tai čia 4 paprasti pilni kiaušiniai, 80 gramų kiaušininių makaronų ir 150 gramų vištienos krūtinėlių faršas. Va taip. Jei įdomu, dar galiu pasakyti, čia yra 715 kalorijų, baltymų 64 gramai, angliavandenių 56 gramai ir riebalų 12 gramų. Ir dar man trūksta čia mano avižų košės, bet aš jos neturiu, nes pasirodo pasibaigė. Tad kartais nevalgydavau pusryčių, bet dabar turiu tokią taisyklę, kad nuo pat prabudimo 30 minučių bėgi pavalgyti. Tada tavo organizmas geriausiai pasisavino baltymus, angliavandenius ir riebalus, kadangi po nakties jis buvo badavo ir jam reikia maisto. Valgau ir varau pradėti darbų. Tai tvarkyti dviratį ir tada visą treniruotę, kaip aš treniruojuosi namuose. Kadangi lūkiu 30 minučių. Prieš visas treniruotės susitvarkau dviratį, išbandžiau AliExpress'o paslaugas, nusipirkau stabdžių diskus iš Kinijos. Nežinau, ar jie bus geri, bet tiesiog turim va tokius stabdžių diskus. Kadangi lygio vietą sugebėjau pražiest varžtą, man sugebėjimai, dabar lygo jį nupjaut. Viskas pavalgyta, dviratis apsitvarkyta, aišku, ilgai tvarkiau gal 40 minučių, nesugebėjau viską sugadinti, mano stilius. Tai dabar einam pasportuoti. Tai aš pagrindė darysiu 4 atsispaudimų serijas ir tiesiog preso pratimus. Visa viršutinė kūno dalis padirbėtų be jokio sporto inventoriaus, nenaudosiu jokių svorių ar dar kažko. Daug kam būna klausimas, pastebėjau tik tokią užduodą, ar tie atsispaudimai duoda naudą, ar darant reguliariai jie kažką duos. Tai aišku duos, ypač jei tu nesportuoji, tu sustiprinsi visą viršutinę kūno dalį, aš vis sportuodamas galiu tai palaikyti savo raumenų masę, jei neturiu galimybės ištisai sportuoti. Ir aš pats asmeniškai pradėjau visus metus sportuoti tik baziniais pratimais, tik po to perėjau prie svarmenų. Bet dabar vis tiek pas mane, kadangi aš sportuoju namuose, pagrindas yra atsispaudimai, prisitraukimai ir tik tada turiu tik tai štangą, hantelius ir suoliuką. Tad gali ne tik sustiprinti visą viršutinę kūno dalį su atsispaudimais, su geresnė mityba tu gali pakelti raumenų masę. Tad tie atsispaudimai yra geras dalykas, tik aišku, kas per daug tas nesveika būna. Draugai, kad ir kokia maža treniruotė, bet pradėkit nuo mažo apšilimo. Paprasti tie atsispaudimai, bet jie gali duoti kažkokią traumą netyčia. Tad visados pradedu nuo paprastų atsispaudimų, pečių plotį dažniausiai būna 15-20 pakartojimų. Tiesiog dvi serijos pečių plotį paprasti atsispaudimai. Tada darant atsispaudimus, nusileiskit pilnai, neskubėkit, nedarykit pusiau to atsispaudimo, nes jie neduos jums naudos. Kai pradėjau sportuoti, galėjau padaryti tik 5 atsispaudimus, tai pradėjau nuo labai nedaug ir tada tiesiog kilau. Išeina, kokie atsispaudimai gali daryti juos nuo kelių. Tiesiog sustiprinti viršutinę kūno dalį ir tada pradės išeiti normalus. Tada po pečių plotį darau truputėlį platesnius atsispaudimus, kad jis jungtų visą šitą dalis. Turėjau tokius, dabar darau tokius. Ir vėl, irgi 2 serijos po 15. Tada po plačių atsispaudimų darau diamond pušus. Irgi 2 serijos po 15-20, bet čia darysiu 15. Pušai rankos taip. Irgi. Neskubant, pilnai nusileidžiant. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 serijos po 15. Jeigu jums per lengva daryti tuos atsispaudimus, pasiimkit kuprinę, prisidėkit kokių knygų ar dar ko nors. Ją galit užsidėti.
ir jie tikrai pabūstins kažką. Šiaip aš pats naudoju, tai paru lemenį, čia man atrodo 13 ar kažkiek kilo. Ir tiesiog darau su jie atspaudimus ar prisitraukimus, nes tiesiog jau daryti paprastus atspaudimus man būna lengva. Tai tarkim, aš su kuprinė būsiu, mums reikia kažkokios pakilos. Tai aš paimsiu tą patį stalą, kur dviratį tvarkiau. Ir bus vėl paprasta pečių ploti atspaudimai. Dvi serijos po 15. Mes net tuo lengviau, tai galima pradėti nuo mažos ir kil. Ir tuo daugiau apkrauti jūsų krūtinę, dirbant pečius, triceps ar panašiai. Tai dvi serijos po 15. Vienas, du, trys, penki. Viskas. Tada darau lentą. Trys serijos po minutę laikymo. Ir va taip laikau. Dažniausiai. Trys serijos po minutę. Paskutinis pratimas, reikia kieto paviršiaus, nesvarbu, kas tai gali būti fotelio kampas, dar kas nors ar kokia kėdė. Kelių trukinėjimas prie krūtinės. Ir įsitiesiu taip ir bandau pasiekti čia. Vienas, du, trys, keturi. Tai 3 serijos po 15-20 priklauso, bet jau reikaršė, tad ačiū visiems, kas pražiūrėt iki galo, tikiuosi bent bus poro žmonių, kurie visą video pražiūrėjo, nes jis ganėtinai ilgas gavas ir nebuvo labai nuobodus ir kažką naujo pasakiau ar pasižinojau. Tai dar pamėgsi subscribe, tu tiek man motivaciją suteiksi kurt va tokį YouTube kontentą, aišku, čia aš dar dėsiu visokius filmavimus, skateboardingą, tokį košį mišrainį visą. Bet visur bus tokių minimalių tipsų, kiek galiu kažką naujo gal pasakyti. Kitas video turbūt bus apie tą pilvo presą, kaip numestos ribalinis sluoksnis, nes aš seniau buvau labai storas, tad turiu čia patirties. Bet, o gal kitas video bus apie filmavimus, o tada bus vėl apie sportą. Kažkas tokio, tad ačiū labai, kas buvo ir šiandien su manim. Iki kito karto!